Valstybinio akademinio dramos teatro patalpose vasario 2 dieną įvyko Respublikos aukščiausiosios tarybos trečioji sesija. Sesiją atidarė aukščiausiosios tarybos pirmininkas deputatas Vladas Niunka. Tarybų Lietuvos valstybinio biudžeto projektą sesijai tvirtinti pateikė finansų ministras deputatas Aleksandras Drobnys. Šių metų biudžetas naujojo 6-ojo penkmečio pirmųjų metų biudžetas. Jis nukreiptas į Respublikos tolesnį ekonominį ir kultūrinį vystymą, į gyventojų gerovės kilimą. Projekto svarstyme pasisakė Kalvarijos rajono tarybų Lietuvos kolūkio pirmininkas deputatas Leonas Statulevičius, Ramygalos mašinų traktorių stoties vyriausiai zootechnikai deputatė Janina Spirkavičiūtė, Kauno miesto vykdomojo komiteto pirmininkas deputatas Juozas Piligrimas ir eilė kitų deputatų. Jie nurodė, kad pateiktas tvirtinti valstybinio biudžeto projektas pilnai atitinka Respublikos liaudies ūkio išvystymo uždavinius. Apsvarstyta į valstybinį biudžetą 1956 metams aukščiausiai taryba vienbalsiai patvirtino. Klaipėdos uoste žiema. Užšalus kitiems Baltijos prekybiniams uostams, čia didelis pagyvėjimas. Į Klaipėdą ateina vis daugiau užsienio laivų. Uosto kolektyvas gyvena įtempto darbo dienas. Partijos 20-ojo suvažiavimo garbei uostininkai įsipareigojo laivus pakrauti ir iškrauti glaustais terminais, žymiai sumažindami laivų prastovėjimą. Socialistinėme lenktynėme pirmauja kranininkas Povilas Andrijauskas. Jam suteiktas geriausio kranininko vardas. Iš įvairių pasaulio šalių į Klaipėdą pristatomi įrengimai ir žaliavos gaunamos pagal mūsų šalies prekybinės sutartis. Laivas Volačiajevs atvežė iš Londono kaučiuką. Klaipėda ir tranzitinis uostas. Iš čia Afganistanas siunčia vakarų Europos šalims savo medvilnę, o į tolimą Afganistaną nukeliaus šie per Klaipėdą iš užsienio gauti įrengimai. Tarybų Lietuvos uostamestis tampa stambiu tarptautinės prekybos uostu. O dabar mes esame 1,5 jūrmylių atstume nuo Klaipėdos. Kovodami su Baltijos bangomis gaudo žuvį Lietuvos žvejai. Aptiktas stambus menkių telkinys. Čia atskubėjo ir lenkų laivai. Su geru laimikiu sugrįž žvejai iš Vokietijos Demokratinės Respublikos. Klaipėdos mažasis žvejybos traleris 1050 traukia tralą po tralo. Reikia skubėti, numatomi dideli šalčiai. Ir iš tiesų, pačiame žūklės įkarštyje užėjo sausios speigai. Apledėjęs traleris 1050, vadovaujamas kapitono Krečkovo, atiduoda sugautąją žuvį į žvejybos vietą atvykusiam refrižeratoriui. O iškrauti yra ką. Tralerio 1050 komanda vienu reisu įvykdė ir viršijo mėnesinį žuvies sugavimo planą. Dieną ir naktį į triumus pakraunamas laimikis, kuris neužilgo bus pristatytas į Klaipėdos uostą. Ir tamsiomis žiemos naktimis toli matyti Lietuvos žvejų darbo žiburiai. Kai už langų siaučia šalčiai, šiuose namuose jauku ir šilta. Tai Vilniaus vaikų sanatorija, esanti Valakumpiuose. Mažieji piliečiai čia apgaubti meilę ir rūpinimuose. Gali atrodyti, kad čia vien žaidžiama. Tačiau kiek kruopštumo reikia broliams Aleksui ir Amučiui anties lipdyme. Ir be abejo, auklėtoje bešališkai vertinsiu kūrybinės pastangas. Nelengva jaunajam konstruktoriui Borisui sukurti pirmąjį lėktuvo modelį. Kitais rūpesčiais gyvena Nataša, ji šiandien šeimininkė. Šauniai padirbėjus,
apetitas neblogas. Įdomi ir turininga sanatorijos gyventojų diena baigėsi ramiu poilsiu. Sapiegos grioviai netoli Vilniaus. Čia kas pusį minutės startuoja slidžių kroso dalyviai. Tai pagrindinė rungtis Respublikos aukštųjų mokyklų spartakiados slidinėjimo varžybose. Kol vyrai nugalės sunkia 30 km trasą, pasižiūrėkime slalomo. Tai sudėtingas nusileidimas nuo kalno, vėliavėlėmis pažymėta trasa, o posūkiai labai staigus. Slalomas reikalauja drąsos, greitos orientacijos ir aukštos technikos. Bloga tiems, kurie šių savybių neturi, jam teks pradėti iš pradžių. Šuolis nuo tramplino. Jo rezultatą nulėmė ne vien ilgis, bet ir pats atlikimas. Nors ir gaila, tačiau toks šuolis negali būti užskaitytas. Bet grįžkime prie kroso. Nepasiruošusių varžyboms studentų yra ir čia. Šis kova, kaip matote, baigė pėsčiomis, nors gaivinantis gėrimas jam nepro šalį. Artėja finišas. Kova geriausiųjų tarpe darosi vis atkaklesnė. Pirmieji baigmę pasiekia tie, kurie nuolatinio treniravimo sudėka tapo ištvermingi užsigrūdinę. Šių metų studentų spartakiados slidinėjimo varžybas laimėjo kūno kultūros instituto rinktinė. Individualiai geriausiai pasirodė Vincas Makauskas, kūno kultūros institutas, Aldona Ramelytė, pedagoginis institutas, Algis Vidūnas, Kauno politechnikos institutas.